Sveiki, 15 min žiūrovai, sveiki atvykę į mūsų gražią studiją, prašom užeikit, galite, jeigu norit ir nesijaut. Metas pradėti laidą muzikos salė ekrane ir joje, kaip visada, mes aišku šnekam apie muziką, šnekam apie ją daug. Ir kaip visada, joje turėsim tris dalis, tai pirmą dalį pasišnekučiuosim su pagrindiniu laidos svečiu, kaip jiems sekasi. Antrą laidos dalį, aišku, sužinosim, kaip... Kokios ir kaip klausosi lietuviškos muzikos būtent tas pagrindinis svetys, aišku, dar gudriai neišduodu, kas čia šiandien pas mus. Ir trečią laidos dalį pas mus, kaip visada, atkeliaus muzikos ekspertas, su juo mes šiandien pasišnekučiuosim apie tokį reiškinį, kaip apskritai muzikinius topus ir vadinamus muzikinius čartus. Tai verta nepabėgti iki laidos pabaigos, o dabar metas pasisveikinti su pagrindiniu mūsų laidos svečiu. Ieva Narkutė. Labas. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Kaip... Norėjau iškart klausti, kaip jautiesi, bet žinau, kad truputį sirguliuoji, tai... Tai kam čia taip visas kortas atskleisti iš karto? Nu, mes atvirai. Mes jau tokie. Taip. Tai gerai, sveika atvykus, tikiuosi patinka studija, mes jau daug priejokavom apie ją, tai šiandien gal daug nejuokausim, nes mes sakom, kad čia vos ne pati viena gražiausia studija Lietuvoje. Tai Gražiau. Čia anoks ne juokas? Aš tai nemanau, kad tai juokas. Aš sutikčiau. Tikrai yra tekę matyti daug baisesnių studijų. Labai malonu. Tai sveika atvykus į šitą labai gražią studiją. Tau leidus arba neleidus, norėčiau pradėti nuo pačių pradžių, kaip apskritai prasidėjo tavo muzikinė karjera, nes aš kiek ieškojau informacijos, tai jos nebuvo labai daug, o man ten yra labai daug įdomių dalykų. Atrodo įvykę, nes pavyzdžiui, aš esu matęs... Jeigu neklystu 2007 metų albumą, kuris buvo Jeva su Jot, ir jis jau tada vadinosi Raudoni vakarai, man atrodo, ir tokia mergaitė, kuri buvo su labai ryškiais čia aplinkoje apvadais, ar ne, ir jau jinai išleidinėjo albumą. Tai kas ten iš viso, kaip atsitiko pati pradžia ir kiek tau buvo metų? Tada? Tai man atrodo, kad dėl to yra tiek neiškumų. Kažkaip aiškiai dėliot karjerą, kai tau 16 metų. Aš mokyklos metais, kokių nuo 15, pradėjau rašyti jau savo tas dainas. Ir jas iš karto parašydavau ir rašydavau pas draugus virtuviai į Skype mikrofoną ir dėdavau internetą. Tada labai buvo gyvas ir toks kažkaip mano akiratė atsiradęs puslapis de poezija LT. Ir tais laikais jis dar turėdavo funkciją ne vien pasiklausimo, bet ir parsisiuntimo tos dainos. Aha. Tokiu būdu tos mano pirmos paguliškos, nelaimingos, tragiškos meilės dainos labai greitai išplito po kompiuterius įvairiausių žmonių, kurie net nebūtinai tą poeziją labai ten klausė ir nebūtinai tas žanras buvo jų mėgiamas. Ir tas konkretus albumas aš irgi esu mačius ir tą viršelį. Ir mane jis irgi nustebino, kad pasirodo jau yra albumas išleistas Jevos su Tajot. Aha. Bet tai ir tai yra tik tai kompiliacija dainų. Aš esu į Linkomaniją įmačius tą albumą, kad galima jį parsisiu. Aš jo neturiu pati. Bet tu pati kažkada įsirinkai? Ne, čia tiesiog žmonės patys... savanoriškai surinko. Taip, nes į tą puslapį aš pridėjau daug tų dainų, kažkaip laikas ėjo ir tikrai ten buvo ne viena ir ne dvi dainos, kas man patikdavo tame puslapyje, kad jo vartotojai komentuodavo ir taip labai konstruktyviai komentuodavo ir man patikdavo labai tas grįžtamasis ryšys. Aš pati ten turėjau tokius visai gerbiamus ir kas man atrodė, kad visai gerai varo kažkokis autorius. Ir tada aš laukdavau jų ten nuomonių. Aha. Ir man būdavo smalsu, kas ką pasakys. Ir tokiu būdu tų dainų aš pridėjau ten krūvas. Tikrai aš dabar, kai pagalvoju, aš dėdavau nelabai galvodama. Aš tik parašau kažkokią dainą, tada prisikaupę tų dainų kelios, nuvarau pas tos draugus, kurie Šiauliuose tais laikais buvo reperiai tokie. Okay. Ir į tą Skype mikrofoną mes surašom ir aš iš karto upload. Nu, tai vat užtat ir tas albumas, aš su juo nieko neturiu bendro. Tiesiog, ir aš ten vadinausi Jeva, tam puslapį su Jot. Aha. Ir kodėl tas didysis, kodėl klausimas dėl to, kad Jeva be Jot jau buvo užimtas useris.
Ir taip, ai, taip atsirado, okei, okay, okei, okay, bet tu... Čia visa didelė istorija. Bet tu ilgai muzikavai su to jėva, ne? Taip, nes jis labai prilipo ir, aha, nu, jisai patogus, negu ten kažkokia, ten 3i, Eva, ten ir tada gimimo taip metai, ir dar žiūrėk, ir toks yra, tada dar mėno, ir jis buvo labai patogus, kaip vartotojo vardas, bet ir labai prilipo, kaip kažkoks pseudonimas. Ir aš nemažai metų su juo ir... Atsimenu, dar kai atvažiavau mokytis į Vilnių, tai dar pirmasis koncertas, kur man teko sugroti, dar tame plakate buvo jot raidė. Jau Vilniuje, ar ne, atvažiavus jo, čia? Jo, jau Vilniuje. Bet tai tu toliau atvažiavus studijuoti muzikavai? Taip. Čia ir netgi to pseudonimu Jeva. Jo, aš jo. Aš dar žinau, kad... Pirmuosius pačius koncertus dar su jot atgrau. Paskui jau kažkaip taip nusprendžiau, kad reikia prie vardo ir pavardės perėjai. Man dar šitam laikotarpį, jeigu aš gerai žinau, įdomu. Atsitiko? Kas ten atsitiko per atsitiko? Čia truputėlį yra vėlesnis laiko. Mhm. Na, jo, čia studijų pradžia kažkaip... Tai aš maliausi toje tokio internetinėje erdvėje ir žmonių akiratėje buvau su savo dainom ir su savo to tokiu... Tarsi buvau ne mainstream, bet mane užmatydavo tie, kam reikėdavo užmatyti. Ir tas atsitiko projektas, taip ir atsitiko, kad užmatė Justas Mamontovas. Ir kažkaip jie tada buvo ant bangos tokia coverių tokios grupės, kur ten pasiima ir kažkokia bosanovai perdainuoja Love Will Tear Us Apart, pavyzdžiui. Okay. Ir jie nusprendė, kad reikia Lietuvoje tokios grupės. Ir tada kūrybinė kompanija, ten buvo Jonas Čepulis, Kristijonas Noreika, ir vat su Mamontovu Justu vadybos jau vaidmenyje. Jie surinko tris merginas. Viena iš tų trijų merginų buvau aš, kurias suplakė, sumetė į grupę. Sakė, tu dainuosi šitą gabalą, tu dainuosi šitą gabalą, o tu šitą. Padarėm kažkokius coverius ir išleidom tą albumą. Kažkaip atrodo, čia buvo mano toks pirmas, turbūt, bet iš tikrųjų pirmas darbas su vadyba kaip tokia ir toks prisilietimas prie, va, kažkaip, kai organizuoja, tau dėlioja tos koncertus. Kaip vyksta iš tikrųjų tam muzikos pasaulyje. Taip, taip, bet koncertas buvo vienas. Albumas ir vienas koncertas. Atsitiko albumas. Labai. Bet labai yra keista, nes aš po šiai dienai sutinku žmonių. Aha. Tai čia dabar aš galvoju, aš buvau kokiam antram, gal trečiam kursą, tai čia buvo 2007-2008 metai. Po šiai dienai, praėjus daugiau negu 10 metų, sutinku žmonių, kurie sako, kad jie tą albumą dar vežiojasi mašinose, kad jis jiems labai patinka, kad jie jo klauso ir jie norėtų, kad ta grupė išleistų antrą albumą. Bet matai, nėra taip lengva sumesti kažkokius dirbtinai charakterius. Jeigu tu juos nori dirbtinai sumesti, tada reikia labai daug tokio lipdomojo darbo padaryti, ko nemanau, kad buvo... noras ir pasiruošimas tai daryti, nes tai turi kažkaip tą chemiją atsirasti tarp tų grupės narių, o mes buvom toks dirbtinis darinys. Viena iš tų kitų merginų yra aktorė Gabrielė Malinauskaitė. Tai... Dar viena buvo teisininkė, kuri dabar yra visai sėkminga teisininkė. Man buvo labai keista kombinacija. Taip, ir toks. Atsitiko, kuo daugiau metų einant, tuo labiau aišku, kad ten tiesiog atsitiko. Taip atsitiko. Jo. Tai gerai, bet po tos grupės tavo karjera solo po truputį įsibėgėjo, ar ne? Tu tapai jau jie, man įdomu, tas visas, žinai, čia turim ateiti iki tų raudonų vakarų, kaip atsirado... O tai raudoni vakarai buvo mokykloje. Aš jau 12 klasį parašiau. Blinda, kaip taip, atsirado tas kūrinys tada Blinda, nes tai buvo 2011, čia jau vėliau tavo studijų metų. Ir tada įvyko tas sprogimas, žinai, ką tu darei iki to sprogimo? Tai aš dabar, kai žiūriu atgal, tai man tenka padaryti išvadą apie save, kad aš tiesiog kantriai, ramiai rašiau dainas. Bet aš tai ir dariau. Aš studijavau psichologiją, kas yra Vilniaus universitete, labai sunkus, daug laiko, energijos ir jėgų atimantis mokslai, ne tokie, kur gali vieną ranką ir dar dirbti kažkur. Ne, aš labai rimtai mokiausi, man labai patiko mokytis, bet aš tos muzikos nepavyko, man jos numest. Aš niekad neturėjau tikslo kažkaip labai profesionaliai rimtai to užsiminėti. Niekad neturėjau, net nedrįsau turėti svajonės, kad aš galėčiau vieną dieną gyventi šitos veiklos. Niekada. Užtat ir nesirinkau studijų akademijoje muzikos ir teatro, užtat kažkaip man atrodė, kad
čia yra labai man sielai malonu, labai mane traukia, aš labai ten daug patiriu tokių savirealizacijos, labai tokių prasmingų jausmų, bet va, darbas ir gyvenimas, tai kažkas jau čia kita. Jo, ir aš rašiau tas dainas, bet tai, kad man tai buvo labai svarbu, turbūt įrodo tas, kad aš net, pavyzdžiui, atsidūrus kažkokiose vietose, kur būdavo sunkiau susiorganizuoti galimybės muzikuoti, groti, repetuoti nebūdavo, kur galų gale aš atvažiavau, gyvenu bendrabutyje ir jau kai iš Šiaulių atvažiavau mokytis ir nei instrumentų, nei mes ten kažko, taigi ne tą mokėmės, niekas ten to nesitiks. Aš vis tiek susirasdavau, įsitrindavau kažkaip į kažkokius mokytojų namus, gal čia aš galiu ateiti į salę, kai nėra renginių, į aktų salę prie to fortepiono pagroti kažką. Ir aš taip galvoju, nu, kad vadinasi, tas poreikis buvo toks stiprus, kažkaip nepamesti viso to. Ir aš ten tikrai į vieni tos mokytojų namus vaikščiodama, tais pirmais, antrais, trečiais studijų metais labai daug esu dainų parašius ir daug prirepetavus. Tai ir dariau. Ir man atrodo, per šitą mano tokį atkaklumą, aš vis tiek tas dainas kažkur gal... Net ir nežinau, aš neatsimenu, ar aš studijų metais dar į tą poeziją jas dėdavau, gal ir dėdavau, nes kažkaip rasdavosi tokie, kai atvažiavau į Vilnių iš karto, mane pradėjo globoti mokytojų namuose, dirbęs ten Juozas Žitkauskas, Gediminas Storpirštis su savo visais bardų festivaliais, su visokiais jaunimo, tokiais skatinimo projektais ir to jaunų, tų kuriančių žmonių atvedimu į sceną, tas man labai padėjo užmėgsti ryšius ir kažkaip pasirodyti akiratyje festivaliuose, užlipti pirmą kartą Kotrynos bažnyčią ant scenos, virpant ir galvojant, kaip čia nenualpti, nes dar prieš metus pirmam kurse ten žiūri į savo visokius dievukus ir supranti, kad nu, tai čia jau ta didelė scena, o po metų pats ten įdėtas į setlistą tas savo tris dainas dainuoja, tai buvo kažkas nelabai lengvai įsivaizduojama, buvo man savo laiku labai didelis toksai džiaugsmas. Bet gerai, jeigu tu taip žaidėjai su tekstu, rašėjai daug tekstų, tau jis taip patiko, man labai keista, kad tu, pavyzdžiui, nestoji į filologiją bent jau tada. Psichologija atsirado, nes man labai, man ir po šiai dienai man įdomu žmonės, žmonių santykiai, visi ten niuansai, visos spalvos, aš ir dainas praktiškai tik apie tai rašau. Taip. Ir taip. Apie visas tas spalvas ir kas, pavyzdžiui, tų spalvų ar nenori matyti, ar nepratė matyti jų tiek daug, tai tada labai lengvai nurašo, kad narkutės visos dainos apie tą patį. Nors aš galiu ginčytis iki nukritimo, kad jos yra apie labai skirtingus dalykus, tik tai gal toksai didžiulis ten reiškinys yra. Tai, bet kai mes lendam gilin, bet čia kaip visada, kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių, tuo daugiau niuansų, spalvų ir tuo daugiau ką gali stebėtis ir pamatyti. Tai ne, filologija nebuvo mano akiratį, meluoju, bet ne filologija, aš norėjau skandinavistiką stoti, nes aš labai kažkaip nuo širdžiai mokiaus dar ir švedų kalbą mokykloje ir man atrodė, kad, nu, bet gal dabar sėdėčiau kur nors Stokholme. Kokiam vikingui jau auginčiau vaikus. Ir rašytum švediškai. Ir vertėjaučiau kokiam banke. Ne, švediškai, les rašytumėjau. Vat aš netikiu, aš, pavyzdžiui, žmonės, kai išgirsta mane kalbant, tarkim, angliškai, sako, tu taip puikiai kalbi angliškai, kodėl tu nerašai? Bet aš netikiu. Aš netikiu, kad aš galiu rašyti net dainos tekstą, kas nėra ta aukštoji poezija, ta tokia stipri ir jau tikrai, kur... Aš, nu, visų pirma, pradėkime nuo to, aišku, yra skirtingi reikalavimai, dainos tekstui ir poezijai. Nu, tai jie yra skirtingi ir dainos tekstas yra kitkas negu eilėraštis. Bet negaliu, aš lietuviškai tą dalyką galiu pasakyti 16 skirtingų būdų, o angliškai tik 3. Ir jie bus tie 3 nuo viršūnės pagal populiarumą, dažnumą, nuvalkiojimą, klišiškumą, tai kam? Pilna tų prastų angliškų tekstų ir dainų. Ir aš netikiu, pavyzdžiui, kad ten parašęs prastą anglišką dainą, staiga padarys tarptautinę karjerą. Ne, bet gal, žinai, galų galiai, jeigu tu būtum nėrusi giliai iš švedų kalbą, gal būtum atradus kažkada ir to 16 būdų ir švediškai, bet aišku, čia labai tolimas. Taip, bet turi labai giliai nert. Turi labai giliai nert. Ir dar klausimas, kiek to nunerimo gali padaryti, kai jau esi susiformavęs, subrendęs žmogus, o kiek yra tokių niuansų, kurie yra tiesiog tokioj
tautiniai pasaulė žiūroj, nežinau. Man, bet man, aš visiškai džiaugiuosi, kad nenuvedė manęs gyvenimas niekur kitur, nei gyventi, nei ten mokytis. Užteko man pusmečio Švedijos šiauriai, kad aš suprasčiau, kad Lietuva yra geriausia vieta ir geriausia šalis gyventi, nes aš labai, na, aš per daug mėgaujuosi, turbūt visų pirma, tai kalba ir tais niuansais, tais tokiais pokštais lingvistiniais, kur aš neko angliškai, tai taip, mes viens kitą suprantam. Taip, mano ir švedų kalba kažkada buvo tokia, kur mane suprasdavo ir aš suprasdavau. Dabar tokia apmusijus, bet va tas gebėjimas kažkokiu užlengt žodelį ir kai šalia sėdi žmogus, kad ir pirmą kartą matomas, bet jis supranta, pagauna tą užlenkimą. Man čia malonumas. Tikrai, tikrai. Ir aš jokioj kitoje šalygi negaliu to mėgautis. Taip, lengvai, tikrai. Taip, taip. O čia gali tai daryti ant kiekvieno kampo. Gerai. Tu pakalbėjai apie tas savo psichologijos studijas ir žmonių tarpusavio santykius. Daug pas tave to dainose, daug meilės dar paskutiniu metu labai jau, kaip visada iš tikrųjų, bet paskutiniu metu net pavadinimuose ypatingai buvo tavo turas taisyklės, ar ne meilės? Visos meilės taisyklės. Dabar neseniai pasirodė šitaip įsimylėti tiek kūrinys, tiek pats ir taip, koncertai, ar ne? Taip, taip. Tai čia ta meilė, žmonių tarpusavio santykiai, tai taip. Ar negana, ar čia turi tai pabaigą, ar nėra tai pakankamai išsemta, žinai? Ar tau vis dėlto tas psichologija žmonių tarpusavio santykiai atrastas, žinai, tas taip, dalykas, čia mano diplomas dirba. Aš vat ir galvoju, gal tu žinai, ar nebaigai. Žinoma, kad čia dirba mano diplomas, kuris guli stalčyje, bet va tokiais būdais jisai prasibrauno į kitų koncertinių programų. Gal tu žinai, norėjai padaryti kažkada kažkokį mega tyrimą psichologinį ir va, vis dar jį atlikinėjai savo dainomis. Taip, gal aš jį ir darau, iš kur jūs žinot. Gal mes to tik nežinom. Taip, jisai gal anoniminis. Aš galvoju, kad šitas dalykas labai mane ir aplinka kažkaip nuvedė šituo keliu, nes tas po truputėlį koncertuojant ir metams einant pasidarė kaip ir toks išskirtinumas, kuo Narkutės koncertas yra kitoks nuo bet kurio kito dainuojančio apie meilę, tai kad Narkutė dar labai daug šneka, pasakoja labai daug istorijų, susirašo punktais, meilės taisyklės ir aiškina tau apie gyvenimą. Ir daug žmonių, nu tikrai daug žmonių nuo to kaifuoja ir jie ateina ir tų kalbų paklausyti. Ir paskui po koncerto man rašo, kad jie gavo ne tik koncertą, bet ir kažkokį stand-upą su kažkokia terapija per brūkšnelį viename. Tai aš kol kas tai tuo labai ir mėgaujuosi. Užtat ir tos programos tokios yra, aš jas vis labiau apgalvoju ir jas vis labiau yra kaip toks vientisas renginys. Vat pirmą kartą mes tai darėm pernai su tom visom meilės taisyklėm. Kai aš pirmą kartą savo išsikėliau tokį uždavinį, kad tikrai tos taisyklės ir turi būti suformuluotos, jos turi skambėti kaip taisyklės, papunkčiui, ir kad jos yra išplaukiančios iš dainų, arba pastiprinančios dainas, arba kažkaip surezonuojančios. Tai man labai patinka šitaip žaist, nes kalbėjimas ir tas jausmas, kad kai esi ant scenos, muzika tarsi yra truputį savo, bet tos kalbos yra labai, labai didelė tokia malonumo ir adrenalino dalis. Kai... Aš manau, kad apskritai žmonių tarpusavio santykiai nėra išsemiama. Tai va, ir žmonės ateina įvairiuose momentuose savo gyvenime į tos koncertus, kai kartais į pirmą pasimatymą, kartais į paskutinį nusprendžia tam koncerte praleisti. Tai kažkaip man atrodo, kad nu čia tiesiogiai, manau, susijęs su to, kad publika labai reaguoja, labai, labai jie to nori, tai vadinasi, reikia apie tai šnekėti. Labai logiška, kad bręsta naujas albumas, panašu iš visų ženklų, ar ne? Tai, ar jau yra jisai, ar jisai turi pavadinimą, ar jis vadinsis šitai įsimylėti, ar ne, ne? Aš galvoju, man kartais atrodo, gal jis vadinsis šitai įsimylėti, gal jis netgi ir vadinsis visos meilės taisyklės. O gal jis vadinsis dar kitai, man labai gražus pavadinimas yra Grožis ir siaubas. Nes tai yra apie žmonių santykius irgi. Tie du balansuoja ingredientai. Ne, apie pavadinimą aš dar... Pavadinimas man kažkaip ateina, kai aš jau sudėlioju visą playlistą, visą seką, tai tada ateina jisai. Dabar yra
pusė įrašyta, čiut mažiau negu pusė įrašyta, parašyta yra viskas. Tai žiema, ruduo bus ilgi ir nebus daug koncertų, būkit ramus. Tai bus puikus laikas kažkaip dviese studijoje sėdėti ramiai. Pabaigtum. Jo, jo, toks yra. Ar gali papasakoti, jau irgi gandas toks išlindęs, iš maišo, kaip yla, kad bus kūrinys greitų metų su Mikutavičiu Marijonu? Taip, taip. Kūrinys yra, jis yra pabaigtas, jo audio versija yra pabaigta, mes norim jam nufilmuoti gražų, fainą klipą, kad jį taip dar pastiprintumėm. Tai labai tikiuosi, kad tai įvyks, tas filmavimas įvyks rugsėjo mėnesį ir mes jau yra ir vizija, ir viskas yra, tai mums tik tai reikia. Nu, čia Marijonas labai užsiėmęs, čia ne, aš tai galiu rytoj. Gerai, padarom pirmą pertrauką, labai smagu su tavim šnekėtis. Pasiklausykim ir pasižiūrėkim vaizdo klipą, kur tu su dviračiu važinėjai, čia apie tą kūrinį. Nesaugiai. Viskas tam tvarkyti. Gavau labai daug komentą, be šalmo, sausinė. Pasižiūrėkim, kaip viskas atrodė, toj grįšim po trumpos pertraukos ir pasižvalgysim, kokių lietuviškų kūrinių Ieva Narkutė klausosi, turbūt gal labiau laisvalkiu, bet gal prie kokių darbų, nežinau, to ir išsiaiškinsim, ar ne, tai netrukus grįšim. Tavo numeris nepasikeitė. Aš tau skambinu vakar naktį. Buvo truputį liūdna ir žiauriai ilgu mūsų kartu. Tavo atvaizdas dar mano sieloj. Ten gražus tu, ten tu laimingi. Sakyk mano mielas, kieno tu dabar? Reikia proto turėti, šitaip įsimylėti. Taip savęs negailėti, taip savęs negailėti. Reikia proto turėti, šitaip įsimylėti. Kartočiau vis tiek, nors seniai jau pamečiau skaičių, kiek maldų ir kiek užkeikimų. Buvo mesta ir nieks nesikeičia, širdis nenurimo. Reikia proto turėti, šitaip įsimylėti. Savęs negailė, taip savęs negailė. Reikia proto turėti, šitaip įsimylė. Bet jeigu galėčiau kartot, aš kartočiau vis tiek. Taip savęs negailė, taip savęs negailė. Reikia proto turėti, šitaip įsimylė. Bet jeigu galėčiau kartot, aš kartočiau vis tiek. Sveiki sugrįžę į laidą Muzikos salė ekrane ir šitą gražią studiją. Mes toliau šnekučiuojame su Ieva Narkutė. Ieva Narkutė. Po jos kūrinio šitaip įsimylėt. Gražus kūrinys.
Andrius Mamontovas čia sėdėdamas labai išgyrė beje šitą tavo kūrinį ir sakė, kad vat kažka, ta tikroji Ieva pagaliau sugrįžo su šito kūriniu. Vat buvo toks, toks įsireiškimas. Jeigu norėsi, galėsiu atsiųsti tau, įsitikintum, jog nemeluoju. Andrius seka, kur tikroji Ieva, kur, kaip čia, čia kaip tikroji išdykelė, tikroji Ieva Narkutė sugrįžo. Nežinau, jam, kaž, jam kažkas vat... Tai va, ačiū Andriui, aš mačiau jo irgi atsiliepimus labai gražius apie šitą būtent dainą, tai man smagu. Kam nesmagu, kai Andrius Mamontovas kažką gero pasako, taip, nu, taip, būkim atviri. Jau čia yra kaip faktas. Gerai, dabar man dar labai įdomu ir smalsu išsiaiškinti, kokios tu lietuviškos muzikos klausaisi, šnekėjome šią truputėlį, neprasidėjus ne transliacijai apie tai, kaip tu atrinkai šitos kūrinius, tai čia tau, kaip, tu papasako, kaip tu atsirinkai šitos kūrinius, kodėl taip, šitie kūriniai, kodėl mes jų klausysime. Aš kažkodėl gavusi šitą užduotį, kad reikia man atrinkti, va, iki 10 lietuviškų kūrinių. Aš net nepagalvojau, kad tie kūriniai turi būti kūriniai, kurių aš klausau šiandien. Aš iškart pagalvojau apie tai, kad 10 dainų, taigi, nu, jeigu mes dabar imsim, ką aš čia šiemet iš, arba aš galiu tada savo Spotify statistiką pasižiūrėti ir ką aš iš lietuviškų klausau, nu, tai vat ir copy-paste. Manęs, ne, aš iškart kažkaip nėriau į tokią praeitį, gūdžią, gilę ir pagalvojau apskritai, kokia lietuviška muzika, net ne tiek, aš jos gal šiandien, nu negal, daugumos iš tų dainų, ką čia girdėsim, tai aš šiandien nebesiklausau taip aktyviai, kad klausyčiau, bet tai tiesiog savo laiku labai formavo mano apskritai supratimą ne vien apie muziką, bet apie, apie tekstą ir apie gyvenimą ir apie pasaulį apskritai, kuo, ką galima daryti gyvenime ir kaip galima daryti. Tai aš nėriau iš karto į tokią labai, labai patirtį, tokią reminiscencijas. Bet vis tiek, ar būna kažkokie momentai, etapai gyvenime, kai tu vis dėlto įsijungi tų dainų? Ar jie tiesiog kabo kažkur pasąmonį, žinai, ir tik įsitraukė, va, kaip paprašo kažkoks iš studijos ten žmonės? Būna, kad aš, man išnyra viena kita daina ir, pavyzdžiui, neduoda ten kelias dienas ramybės, tai tada, kad jau duotų ramybę, aš paimu ir paklausau jos keletą kartų, tai taip su skempu daino, gerai, gerai, paklausysiu. Ir toliau į tą budėjimo režimą. Gerai, pirmas kūrinys pas tave sąraše, kurį man atsiuntei, buvo aktorių trio, ar ne? Taip. Aš mylėjau tave, tau nežinant. Taip. Man logiškai skamba, kad tu šitą kūrinį pasirinkai. Taip, taip, nenustebina. Čia labai toks racionalus numeris vienas. Tai kada tu iš viso jį atradai, gal man pasakyti šitas, man labai įdomu. Ar čia labai jau seniai tau buvo, kiek tau metų buvo ir kurio iš jaunų dalytų buvo? Na, aš pietinam, visi iš pietinam. Taip. Visi, kas iš Šiaulių, visi iš pietinės, ką nežinau, kaip iš Kauno, taip iš Šilainių. Bet tu gimėjai Kaune, palauk, šitas taip, dalykas. Taip, taip. Bet tu neatsimeni to savo gyvenimo? Ne, mane 3 mėnesių išvežė iš Šiaulių, į Šiaurę. Šiauliai, tas Kaunas tik tai simboliškai. Taip, tik ant popieriaus. O aktorių trio buvo pati pirma kasetė, kuria atsirado mūsų namuose. Tai aš buvau visiškai vaikas, kokių gal 8-9 metų. Sharp magnetola buvo 2 kasečių ir aktorių trio kasetė ir Eltono Džono Love Songs. Tai jeigu būtum prašęs nelietuviškos muzikos, tai būtų tikrai kažkas iš Love Songs buvę, koks nors Sacrifice arba kažkas. Tikrai, tikrai, nes kai turi 2 kasetės, tai labai tada natūralu, kad kai viena iš jų yra lietuviška ir kai tavęs paprašo atsiųsk lietuvišką muziką, tai Be šitos kasetės, nors šita daina ne iš tos kasetės, bet vat man, nežinau. Tiesiog, aš paskui kiek esu kartų girdėjus Olegą Ditkovskį gyvai šitą dainą dainuojant, tai man kažkaip stoja širdis, aš negaliu. Ir dar tas yra, kad šitas tekstas labai, jis nepavaldus niekam. Ir pati daina, man atrodo, vienas iš tų pavyzdžių, kuri niekada nepasens. Nei tekstas, nei muzika, nei visa aranžuotė, jinai visada skambės, visada jaudins, visada palies. Ir tas tekstas labai sugeneruoja daug vaizduotį tokių vaizdų, kurie yra neįtikėtinai, nežinau, platus ir konkretus tuo pačiu metu. Ir plati kaip žvaigždynai man yra, aš turiu dainose, svetimuose tokių frazių, dėl kurių aš nebaltai pavydžiu, kad ne aš jas parašiau.
Tai mano meilė plati kaip žvaigždynai yra tikrai viena iš tų frazių. Deja, man buvo 8, aš negalėjau jos turėti. Tave tiesiog aplinkė. Mane tiesiog, vat aš, žinai, kaip sako, tvyro ore tik reikia užrašyti. Nu, mano antroj klasėje netvyrojo šitą frazę. Gerai, dabar šitas, jeigu buvo tai pakankamai tikėtas, šitas kūrinys Kempų. Ir būtent šitas. Nes po to bus ir su Andriu Mamutu, nieko panašaus. Tai tas dar, okei, dar, dar. Čia. Taip. Čia kas, kaip, kaip. Taip, tai šitas kūrinys labai man žymi mano sąmoningo muzikos atsirinkimo ir klausimo pradžią. Dėl to, kad kai tik išgirdau Skempų Summertime, man iš karto kažkaip nušvito protas, kad o dieve mano čia, kokia čia muzika, kaip čia reikia. Ir tada aš sužinau, kad Skempų išleidžia savo debiutinį albumą, Angata. Ir tada aš sužinau, kad Šiauliuose jo dar nėra muzikos prekių parduotuvėj tos kasetės. Mano tėtis važiuoja į Vilnių su reikalais. Man 12 metų, čia 99, man 12 metų ir aš jau tokia ant samoningėjimo, jau ant tokios ankstyvos paauglystės jau esu ribos. Ir mano tėtis važiuoja į Šiaulius ir aš tėčio priprašau, kad jisai po visų sutvarkytų reikalų, jeigu spės užėjti į muzikos prekių parduotuvę ir nupirktų man tą albumą. Jis parveža man tą kasetę. Aš susijaudinus ją, grūdu į tą šarpą ir klausau dainą po dainos ir ateina šitas gabalas. Ir aš staiga suprantu, kad man yra labai baisu, nejauku ir gėda šitos muzikos klausyti prie jaunesnio brolio, būtent šito gablo. Čia apie masturbaciją ant porno žurnalų ir panašiai, apie žudimą, apie prievartavimus. Bet tai tau buvo neramu, ne pačiai klausyti, bet prieš brolį. Tai prieš brolį ir man baisu, kad neteitų, kai šitas gabalas gros mano mama arba tėtis į kambarį. Ir man baisu, kad tėtis paklaus, nu tai kokia čia kasetė, kurios tau taip reikėjo, davai paklausau. Ir vat būtent, kad jie jau yra toksai noras ir domėjimas jis tarsi va tom tokiom temom biški dar, biški jau čia kažkas jau, bet aš tiesiog nuščiuvau išgirdu šitą gabalą, mane jis paralyžavo, aš tikrai ne vienerius metus, kai ateidavo jo eilė, jeigu ne viena būdavau kambarį, aš jį prasukinėdavau. Tai man buvo kažkas, nežinau, va tai atidarė, žinai, kai iki tol gyveni su hiperbole ir aktorių trijo, ir kai išgirsti šitai, tai ir traukia, bet ir labai yra nejauku. Ir man šitos temos, būtent šitie lyriksai, šitas toksai, bet aš klausydavau, kai viena būdavau. Gerai, bet kaip yra iš viso, man įdomu, nes va, tavo šitam sąraše mes dar išgirsim, tikrai yra nemažai repo, hip-hopo, ir man yra įdomu, kaip dainuomuosios poezijos muzikantų, kūrėjų, rašytojų. Koks jo ryšys su hip-hopu, nes atrodo vis tiek gatvės muzika, purvina ar ne, o tu tarsi ir turi tą ryšį, ne, ir labai gerai supranti hip-hopą yra. Bet tai visiškai elementarus ryšys, dėl to, kad ir jie yra žodžio žmonės ir mes esam visi, kurie rašo dainas, jos visus vienyje tai, kad tu tą tekstą rašydamas, tu galvoji žodžiais, ieškai žodžių, ieškai frazių ir, pavyzdžiui, kartais man net atrodo, kad man labai norėtų suprašyti kažkokį hip-hopo tekstą vien dėl to, kad jis yra talpus ir daug daugiau gali žodžių ten privaryti. Man su žodžiais nėra problemas, man dažnai yra su žodžių mažinimu problema ir išreikšti mintį, pasakyti lakoniškiau, man dažnai yra didesnė problema, negu išplėtoti ją kažkaip. Tai man repas visada buvo patrauklus, ta prasme. Aš net dabar per koncertus šią vasarą sakiau, kad mano svajonė nuo paauglystės buvo rašyti repą. Ir žmonės mano, kad aš juokauju, bet kiekvienam pokštį yra dalis pokšto. Bet kodėl tu dar lauki ir dar neparašai? Tai aš pradėjau nuo duetų su reperiais. Šią vasarą sėkmingai. Taip. O paskui jau imsiu solo. Tu pati repuosi. Ne tik, kad parašysi kažkam tekstą, bet pati repuosi. Ne, tai dabar, pavyzdžiui, kai parašėm su Svaru šitą dainą ir į mano kiekvieną koncertą, taigi jis net važiuoja, kai aš turiu per savaitgalį ten keletą mažesnių koncertų. Tai aš, žinok, jo dalį suvarau. Repuoji, bet vis tiek ten jo parašyta. Taip, ten jo. Tu dar savo turi pasirašyti kažkada, ateis tą dieną. Nu, tai pasirašyti čia yra turbūt lengvesnė dalis. Aš kol jo ten išmokau, mes tylim, kai ir
ir dabar va ir nesugebėjau pasakyti tos frazės ir dabar jis galės klausyti ir juoktis. Gerai. Man dar įdomus pasirinkimas buvo šis kūrinys MPX. Grupė, kurią beveik tiek mažai žmonių žino. Nebežino, tai nebeatsimena. Jinai kažkaip turėjo tokį trumpą, man atrodo. Gal net visai netrumpą, bet jinai ne? Tokia jau pasimiršus, nes jinai, gal jinai, sakykime, nepateko į tą tokį perėjimą į YouTube'o, žinai, erą. Va, net laikė šito išbandymą. Jie nepateko į tą YouTube'o. Nes aš dar aną dieną, kaip tik pasižiūrėjau YouTube'ai, tai ten vos porą tūkstančių yra peržiūrė, o tos dainos yra geros dainos. O, šita daina, tai visiškai... Matai, aš kai dėliojau šitą sąrašą, tai aš supratau, kad visos dainos, kurios jį pakliūna, visų pirma pakliūna dėl teksto. Logiškas. Nu, bet ne, aš esu tikra, kad šitam fotelį sėdėjo krūva žmonių, kurie muziką aptarinėja, nežinau, tembrus, ritmiką, struktūrą, dainos, nu, bet čia ne aš. Man visos tos, aš nežinau kodėl, aš sakau žodžius, tik tada, kai tu jų negirdi. Čia vėl ta frazė, žinai, tikrai, tai vat man... MPX kasetė irgi buvo ta, kurią aš labai taip logiškai išieškoti į maksimą nusipirkau. Taip. Ir buvo tikrai laikas, kai mokėjau visus. Ir keista man, nes vat, ir daug, labai daug kas jie, ta grupė yra labai labai pamiršę. Keista man irgi. O paskui užleidi dainą vieną ar kitą, nes jie tikrai, tai čia tokia lyriška, jiegi yra turėję tokių labai, labai tokių tūsų, tokių greitų, linksmų, užvedančių tokių dainų, tokie miški bitlai. Jo, gal jie net coverino kažką. Gal, nes ir tos gitarytės, ta maniera. Taip. Tai yra. Tai puikiai proga, pavyzdžiui, tokiam pakartotėl tai pasikeisti ir atrasti MPX tiems atmetams. Jaunimėliui. Taip. Arba kas primiršo. Arba kas primiršo. Oi, dar čia, šitas man labai įdomus kūrinys, tu ištraukė žuvį iš upės, Kipras Mašanauskas, ar ne? Taip, čia iš Requiem yra. Su Romuliu Leikiu. Taip. Tu pasiklausai kartais, va, dar šitą? Aha, ja, pasiklausau. Ir ten rinkausi tarp šitos dainos ir tarp tos, kur tavo vyras negrįžo iš karo, tau parnešė krūviną galvą, taip, ne? Taip. Tai čia net galima ir raudonų vakarų užuomas pamatyti. O tai kada tu atradai, va, pavyzdžiui, šitą? Paauglystį. Aš paauglystį buvau gotė ir mane pasiekė... Va tokia va muzika kažkai mane pasiekdavo tose tokiose kompaktose. Bet jeigu esi buvotas, šitą muziką iškabinę? Šitą, tai tavo vyras negrįžo iš karo, tau parnešė, krūvino galvą. Nu tas tai. Tai čia labai dar. Tas tai. Labai dar. Ne, bet visas kūrinys, visas Requiem, kaip didelės jo apimties kūrinys. Tai kažkaip aš ilgą laiką net nežinojau, kas yra autoriai. Man buvo čia tokia mistika, nes dar buvo ne YouTube'o, ne interneto laikai. Ir tiesiog dalindavo, mes kažkas iš kažkur gauna, net nežinia, kokiais būdais. Ir aš į kompaktą, ten užrašo savo ranką. Ir ta informacija vis einant iš rankų į rankas nubyra. Taip, aš manau puikiai žinai apie ką, aš apie tą tokį, tas dalybas, kur nebuvo mums šazamas po ranką išsiaiškinimui visos tiesos, kas ką, kada, su kuo, kai parašė. Ir buvo įdomių dalykų tais laikais, bet toj paauglystėj, kai ypatingai jeigu gyveni Šiauliuose ir tau 15 ir nusprendi būt gotas, tai kaip tada surasti tą muziką ir tarkim, kaip tada jinai tave pasiekė ir kaip nes tai visiškai ne mainstreamas, nes iki tol buvo laikas, kai jeigu patinka daina, tai spaudi rekord ant šarpo ir tą kasetę jau viniojasi. Nu, nuo tos antropos, ten kiek spėjai pagauti. O tada ateina paauglystė ir kažkaip tada tie kompaktai pradėjo vaikščio. Tai čia viskas dar iki interneto. Arba kol internetas būdavo, nežinau, mokyklose, bibliotekose, mes su floppy diskais vaikščiotum. Su floppy diskai nesunkiai daina atrodo. Nu jo, bet nuotraukų kokių ten vaizdelių. Dar vienas kūrinys, naktinės personas, atvirai. Jo.
Aš taip net normaliai nebuvau atradęs šito kūrinio, tai aš dėkingas dabar atradau. Čia nuostabi daina, labai graži daina. Ir ta aranžuotė su štai styginiai. Va, galim ir apie muzikinę dalį pašnekėti. Truputį galim ir apie ją pasinekėti. Taip, ir apie aranžuotę, nes labai. Bet čia dabar jau chronologija biški išsimušė, nes tai koks rimtas gotas prisipažintų, kad mėgsta naktinės personas. Tai jos buvo iki tol, prieš tai. Naktinės personas, delfinai. Mhm. Bet tu jau šitą kūrinį tada atradai. Ja. Iki ja. Goto savo. Taip. Čia labai labai. Tai čia iš to paties albumo, kaip ir Kaltas ruduo. Taip, atvirai tas vadinasi albumas. Aš žinai, tikslinuosi, kada tu atradai. Kai išėjo, taip. Tada ir atradai. Nebuvo kažkada vėliau. O, žiūrėk, ne. Ne, nes mano karta, pavyzdžiui, aš labai... Visiškai netapatinu savęs su kokiu nors foje. Čia nėra nei vieno foje gabalo. Atkreipi dėmesį, kur aš manau, kad jeigu va taip daugelio aprašytum, tai bent vieną dainą tikrai turėtų. Čia yra visiškai ne. Mano laiku, kai man buvo va 13-15, kai jau tas toksai budrumas atsiranda, kai skaitai jau ausies žurnalą, kur irgi dabar tik tai Mo muziejui pamatysi viršelius. Ir tai jau nebepamatysi, nes ekspozicija baigėsi. Tai mano laiku buvo naktinės personos, tie patys delfinai, Mamontovas su solinė karjera ir jeigu vat, atsirado Mamontovas, tai jau be foje ir šitam setliste toks. Už to tai yra realiu laiku atrasta, ne kažkaip iš praeities atkapstyti. Labai gerai. Netgi klausydama ir rinkdama šitą galvojau, kad kai kurios dainos tikrai galėtų būti. Perdaino tas va kokiam koncerte visai mielai. Čia savo idėja. Ja. Nu šita tikrai tavo, jau čia tavo. Taip, čia jau nestebina. Ir dabar tik šokam į dar vieną netikėtą. Jie negaus kovos trimitai. Sindikato, pasako apie du brolius. Taip. Grubus tekstas pakankamai. Bet puikus taip. Bet puikus, grubus. Tai iš sindikato tai galėtų viskas turbūt eiti beveik iš eilės. A ne? Nes, taip. O tai kodėl pasirinkai šitą pasaką, kad tu buvai? Nes man labai patinka, kaip čia yra ir teksto skambumas, bet ir istorija labai sukalta gerai. Dėl to, kad yra realūs veikėjai, dėl to, kad yra labai daug detalių į tikrus asmenis ir man čia... Nes paslėpti pakavot, sukurt fikciją, tai yra vienas, bet apie realybę parašyti taikliai ir pateikti tai kaip pasaką ir kaip legendą, bet nu, tas sluoksnis kitas atsiranda. Tai labai... Tai pati istorija nuskada. Taip. Ir viskas taip sueina sklandžiai, kad net truputį klausant atrodo, kad kodėl niekas iki to apie tai nepagalvoti. Taigi taip ir yra teisybė, kad nu, atrodo viskas elementaru, kai jau jie parašė ir surepavo. Taigi elementaru. Taigi tai jau tikrai tvirojo ore. Tik tai va tiems kažkaip pavyko pagauti. Bet sindikatas tai mano yra, aš tik tai labai viršiu greitį, kai jau klausau mašinai, tai stengiuos. Nu, kažkaip man norisi spausti. Aš visi garsiai, greitai. Tai. Kai mieste važinėjau, stengas neklausysim. Labiau jau autostradai. Supratau. Gerai, iš tiesų, paskutinį kūrinį aš norėsiu ištransliuoti vaizdo klipu. Ir taip mes padarysim pertrauką per kitos vaizdo dalies. Ir jau mums atėjo laikas sveikia. Šiuo laikas labai greitai prabėgo. Ir man atrodo, mes dar daugiau... O laikė gyvatė, tu irgi viena puikiai lietuviška dainai. Kodėl nėra to? Tai labai mažai liepa atsiūst. Aš ir tai jau trumpinau tą sąrą. Tai man labai malonu, kad jūs tikrai labai fainai kažkaip. Ir tikrai jaučiu, kad šneikėtume dar ilgai, nes mes dar per pertrauką, kai skambėjo tavo šitai tiksliai, dar atradom, ką dar pirmoji dalyvų. Taip, ir čia tik apie šitą laidą kalbu, o dar kiek visokiams kitokiams laidoms galėtume medžiagos prigeneruoti. Labai aš tau dėkinu. Ačiū už kelionę laiku šitą. Dabar eteryje Lilas ir Nominė ir jų darbas Pakelk ragelį irgi tavo beje pasirinkimas, kad tekstas nepačiuliausias.
bet tikrai nuostabus kūrinys. Pasiklausom jo ir mes dar grįšim į trečią laidą. Ačiū tau. Ačiū jums. Turėtum būti mielas melas, koks čia tlakuotais form galas. Foto blikstės, kilimų nuklotas kelias. Ir tu toks, na, žavingas turnelis. Mylė dalintis ir gyventi garsiai, tie garsiai, kad spaustų, presai kaistų. Jei tik renginiai prie sienos reklaminis išsišieptų, lyg reklamuotumėj top shopo gaminius. Pažiūrėk ir jau Natalija padrūškė, pažiūrėk kokia kokybiška daroškė. Valanda surūta, kakadu yra kaip yra. Ir štai tu Instagram'e apsikabinės rukšyra. Kažkaip tik gėda, imti greitą kreditą, kada veidelis kažkur šitaip matytas. Kada veidelis iš po vakar nebuvo malono, ačiū, neskambink dar kart. Gaila, bet panašu, tavo šaklas kurčias ir neveiksnus. Gaila, bet panašu, tavo šaklas kurčias ir neveiksnus. Gaila, bet panašu, tavo šaklas kurčias ir neveiksnus. Gaila, bet gaunasi nepatogiai, matai pas mus šiandien šokiai. Reikia dar, reikia vardo, nekalto gando, seks giganto. Piniginių plyštančių nuo banknotų, oro nedebesotų pošlo anekdotų. Kvietimuką, nuotraukyti, nebūk suka, parašygi. Kiek kainuoja, pasakyk man, įvardink su kuo mėgi ir su kuo keliesi. Prisitagink, plyjusiai būsi neturiesi. Prok laimės iš kortelės, patrauk laimės nuo kortelės. Sprogdint sales, antraštėm ar bateliais, padaryt ko niekas nėra daręs. Reikia soldautų, reikia kad maldautų, už kulisių paslapčių yra manausko. Bet su žurnalo bitės, intriguoja atlikės. Panašu, tavo šaklas kurčias ir neveiksnus. Gaila, bet gaunasi nepatogiai, matai pas mus šiandien šokiai. Sveiki sugrįžę į laidą Muzikos salė ekrane po puikaus Lilo ir Inominės darbo Pakelk ragelį E, kurį čia atrinko Ieva Narkutė, sėdėjusi čia visiškai neseniai šioj nuostabioj kėdėj. O dabar joje sėdi muzikos ekspertas. Po ilgos pertraukos pagaliau pas mus į studiją sugrįžus Emilija. Labas, Emilija. Labai malonu sugrįžti. Labai džiaugiamės, kad grįžai. Ir mes šiandien pasišnekėsim apie topus, apie muzikos topus, čartus, ar ne, kaip iš viso tokį reiškinį ir kokia jo to reiškinio topų padėtis šių dienų visuomenė, žinai, ir apskritai tas reikalinga. Tai kokia tavo nuomonė, žinai, ar tu vis tiek stebi Billboardą, ar ne, ir panašiai, ir kokias pastebi tendencijas ir apskritai kaip tu žiūri šiuo laikinius čartus? Na, iš esmės, tai aš jų prasme matau nemažą. Matai, ar ne? Taip, visgi matau, nes tai yra pakankamai geras rodiklis parodyti, kas industrija minuoja, kas yra klausomas, kas daugiausiai galbūt uždirba ir panašiai. Mm-hmm. Tai būtent dėl tos priežasties man tai yra labai svarbi net ir darbo dalis, nes pagal tai tu gali matyti, kokios yra tendencijos. Kartais gyveni šiaip tokiam burle,
kur klausaisi, kad ir alternatyvios muzikos ir tu nepastebi, kas yra, sakykime, bendroji masiai labai populiaru. Tai kiekvieną kartą labai nustebina įvairius ir Billboard'e, ar ir tiesiog Agato statistikoje, kas užima ten tas pirmas vietas, kas yra klausomas ir kiek savaičių yra klausomas. Tai manau, tai yra svarbus rodiklis tiek patiem atlikėjom, tiek grupėm, kaip savotiškas įvertinimas ar pamatymas, kokį ryčią, sakykime, jie turi. Ir tuo pačiu žmonėm, kurie galbūt yra ekspertai ir domis industrija ir nori pamatyti tam tikras tendencijas, kad ir iš žanrinės pusės, kad žinoti, kokie žanrai užima didžiąją dalį topų, kokie yra klausomiausi ir pagal tai galbūt priimti strateginius sprendimus. Bet, matai, tu čia turbūt labiau netgi žiūri kaip į darbo įrankį, ar ne? Beje, ką verta pastebėti, turbūt nedaug kas gal žino, net kad Agata turi oficialius duomenis iš pasiklausimų platformų, Spotify'aus, Deezer'o ir panašių platformų ir jie teikia tokį topą, ten galima Agata LT nuėjus surasti jį. Bet kaip paprastam žmogui, nes aš, pavyzdžiui, kaip klausytojas, atsimenu save, kaip aš klausydavau radijos stočių M1, pavyzdžiui, radio centras topų senais laikais, ir tai man būdavo vienas svarbiausių savaitės įvykių, pasiklausyti, kas yra, žinai, pirmoje vietoje. Ar paprastam klausytojui nėra pasikeitę tas ir, žinai, šiais laikais tas topas toks, ar mes atkreipiame tai dėmesį, žinai? Na, aš irgi tų topų klausydavau, ypač savo ankstyvesniai paauglystai, ir jungdavosi European Hit Radio ir klausydavau to top 100 pasaulinių tų topų. Ir tai man buvo... Nes mes esam truputį skirtingos, kurios tau dar tai būdavo svarbu. Taip, tai man buvo aktualu ir tai... Man atrodo, kai kuriems žmonėm tai gal kažkiek tai net ir statuso reikalas, kad tai parodo, kas yra populiaru ir ką tu gali groti didesnei auditorijai ir susitikę su draugais ir parodi, kad o, žinau, kad čia šitas gerai eina ir panašiai. Okay. Tai iš kitos pusės tai yra visai gera savišvietos vieta, kad tu tiesiog žinai, ką kiti klauso. Tai čia tiesiog tokiam, nežinau, aš tai sakyčiau labiau bendram savo paties išprusimui ir žinojimui, kas dabar yra klausoma. Susipažinti, ar ne, kas yra klausoma. Gerai, bet jeigu mes šnekam apie Jungtinės Amerikos valstijas, ten nesunku, žinai, atrasti įvairių žandrų topus, čartus, galų gale Grammy apdovanojimą išdalina, žinai, statulėlės įvairiausiams žandrams. Ar trūksta to Lietuvoje reikėtų? Kaip tu galvoji? Daugiau žandrų turiu. Taip, kad, pavyzdžiui, nes mes žinome, turbūt Lietuvoje galima rasti čartą tik tai pop muzikos. O, žinai, dabar šiais laikais klausai indie, klausai elektroninės muzikos ir taip toliau, ir tokių čartų kaip ir tu ir nerasi, ko lietuviai klausosi. Jų daug nėra, nu tai kaip tu ir užsiminėjai, yra Agato statistika, kurie surenka iš klausimusių platformų, kas iš tiesų yra pakankamai limituota statistika įvertinti muzikai ir kiek jos klausomasi, bet vien iš tos pusės, kad mes tą turime, yra jau geras rodiklis pamatyti, ko žmonės klauso, bet galbūt nėra pakankamai drąsus ant to išleisti pinigus, nes kadangi tos perklausos, jos nebūtinai yra perklausos, kurios suteikia kažkokį, tai sakykime, piniginį atlygį atlikėjom. Tai iš tos pusės tai tiesiog parodo, ko masę klauso, bet nebūtinai kas daugiausiai uždirba. Aš kaip tik prieš kelias dienas mačiau, kad Karolina Mesino pasidalino, kad OG versionas numeris vienas, man atrodo, šią ar tai praeitą savaitę buvo pagal Agato statistiką. Ir galvoju, labai faina, kad ir tokie žmonės žino, kas yra Agato statistika ir pasižiūri ir domisi tokiais dalykais ir tikrai vertina tą buvimą numeriu vienu. Supratau. Tai tu esi tos nuomonės, kad čartai dar reikalingi. Nes šiaip jau kuris laikas sklinda kalbos, kad pavyzdžiui radio stočių čartai, kur radio stotis vis dar juos turi, savo topus, vienokius ar kitokius, tai yra jau savotiškas prestižo reikalas tiesiog jį turėti, bet jis kažko lemtingo jau nelime. Bet tu man prieštarauji, aš suprantu. Nu, šitoj vietoj čia nėra klausimas tik tai apie tai, kad radijai groja tuos to top 100 ir panašiai. Radijai iš savo pusės, jiem gal tai yra visai einamos laidos ir klausomos, ir jie galbūt pagal tai žiūri, kas jiem veikia, kas žmonėm rūpi ir panašiai. Tuo labiau groti populiariausias dainas visą laiką yra pliusas ir padidina galbūt galimybės, kad žmonės to klausysis, nes tos dainos yra žinomas. Tai čia, manau, taktinis sprendimas iš tos pusės. O šiaip tai sakau, man asmeniškai kartais įdomiau ta fizinė statistika, kurią matai kartais ant popieriaus, nebūtinai grojant radijui. Jau radijui top 100 turbūt nesu jau klausius kurį laiką, nebent kartais koks radijas groja, kai važiuoju automobiliu. Bet šiaip tai aš labiau žiūriu tą bendrinę informaciją. Billboardas, jisai, sakykime, labiau aktualus Amerikos rinkai ir labiau parodo, kas klausoma Amerikoje, ir tai dažnai labai diktuoja tendencijas visam pasauliui.
kur gali suprasti, kas vyksta muzikos pasaulyje apskritai. Gerai, tai aš džiaugiuosi, kad tu tvirtini, jog čartai reikalingi. Aš jau buvau taip savotiškai biškius nurašęs. Bet, o kodėl? Nežinau, man tai atrodo, kad šiais laikais, žinai, muzika yra labai įvairi ir praktiškai tokių vat, platformų kaip Spotify pagalba, tu gali susikurti savo pakankamai asmeninį burbulą ir savo čartą. Ir tas bendrinis čartas toks kaip ir lieka nelabai reikalingas. Jis labiau naudingas tik verslo reikmėms, žinai, visokioms leidybinėms kompanijoms ir, pavyzdžiui, žurnalistams arba muzikos ekspertams, kurie gali, žinai, pasikliau pasižiūrėti, kas vyksta. O paprastam klausytojui, man atrodo, tas čartas toks nebeteko prasmės, nes tu savo čartą jau kaip ir turi ir dažniausiai algoritmas tau net parenka, kas tau patiks ir tai nebūtinai susijęs su bendru čartu. Tai aš dėl to gal taip šio laikinę akim žvelgiant pagalvojau, kad tas čartas toks pakankamai mirštantis dalykas, bet Amerikoje tai vis dar sekama ir tai vis dar įdomu ir tie pokyčiai, bet šiaip pokyčiai jau netokie dideli, kai būdavo anksčiau, žinai, staigiai šoka viena daina, ar ne, dabar jau tas truputėlį ramiau. Tai čia šitoje vietoje, kai mes rašėmės dėl temos, aš iš karto labai prisiminiau Justino Bieberio atvejį, kai jisai sausio mėnesį labai stipriai pušino, sakykime, spaudė savo fanus klausytis jos daino, jo naujos dainos, ją pirkti ir panašiai, kad būtų numeris vienas. Ir man atrodo, finaliai jis taip ir netapo numeris vienas, kad ir kaip bebūtų ironiška, bet tai parodo, kaip ir patiem atlikėjo morališkai, tai yra labai svarbus titulas pasiekti tą numeris vienas ir parodyti, kad jo manęs kažkada labai kažkas klausėsi. Nu, tam tikru periodu, nebūtinai taip. Visus metus, kaip The Weeknd Blinding Lights, čia dabar daugiau negu pusmetį turbūt topose išlieka, bet tai tiesiog yra svarbus titulas patiem atlikėjo muzikantam. Tai džiaugiuosi, kad yra lietuvių atlikėjų, kurie džiaugiasi savo pirmą vietą, bent jau pasiklausimo platformų čartę. Tai ir džiaugiuosi dėl to, kad jis yra tas čartas. Man tai visada patiko, iš tikrųjų, topai, aš tik tai vis mažiau matau prasmės gal paprastam klausytojui, bet man tai topai yra ir čartai pats nuostabiausiai. Nu, tai čia matyt mums ekspertam čia, labai įdomu. Čia tokia mūsų jo, muzika besidomiančių žmonių liga, tie čartai, taip smagu panagrinėti. Tai ačiū tau, kad užsukai, o mėlyjams žiūrovams paminėsiu, kad šiandien laidoje tiek. Mes įprastai pasimatysim kitą ketvirtadienį 11 valandą per 15min.lt. Jeigu nežiūrėsit mūsų tiesiogiai, visada nesunkiai rasit įrašą tiek YouTube, tiek Facebook'e, tiek tam pačiam 15min.lt. O šiandien tiek, iki kito karto, ate.